Kai Ekslis pasiekė 210 metrų ribą, viskas aplink jį pradeda lietis. Jo regėjimas susiaurėja iki adatos skylutės. Jis ignoruoja diskomfortą ir išlieka susikoncentravęs į savo greitį bei nusileidimo trajektoriją. Jo kūnas pradeda niežėti. Po to atsiranda dilgčiojantis skausmas ir raumenų drebulys. Aukštas slėgio nervinio sindromo simptomai pradeda jį užvaldyti. Šekas Ekslis nebuvo tik naras, jis buvo pionierius. 16, kai dauguma paauglių dar tik bandė suprasti, kas jie yra, jis jau buvo po vandeniu, kvėpavo suslėgtu oru, vaikėsi nežinomybę. Tačiau nelaimė ištiko anksti. 19 jis ir jo jaunesnysis brolis Edvardas bandė savo galimybių ribas, varžėsi, kuris galės giliau nerti be įrangos Floridos vakulos šaltiniuose. Edvardas niekada negrįžo. Šekui tai buvo akimirka, kuri galėjo viską užbaigti. Vietoj to jį įžiebė ugnį. Jis toliau nardys, bet padarys tai saugiau. Jis pažadėjo savo ir savo tėvams, kad niekas daugiau neturėtų patirti tokio praradimo. Tas pažadas jį suformavo. Būdamas 22, dirbdamas Bahamose saugos naru, Ekslis bandė išgelbėti 2 vyrus, mėginusius atlikti neapgalvotą rekordinį nerimą su suslėgtu oru. Jis pasiekė 142 metrus, kol sustojo. Tai vos jo nepražudė. 2 narai, kuriuos jis bandė apsaugoti, tokios laimės neturėjo. Šis įvykis įtvirtino jo reputaciją. Ekslis turėjo nepaprastą atsparumą azoto narkozei ir dar svarbiau – drausmę gerbti jos ribas. Sulaukęs 20, jis ne tik nardė urvuose, bet ir perrašinėjo taisykles. Ekslis buvo užfiksavęs daugiau nei 1000 urvų nardymų, daugiau nei bet kas pasaulyje tuo metu. Jis ne tik bandė vis didesnį gylį, bet ir nustatė saugumo protokolus, kuriais kiti remsis dešimtmečius. Nardymo pavojai yra negailestinga narkozė, deguonies toksinis poveikis ir dekompresinė liga. Tačiau Šekas Ekslis tas grėsmes pasitikdavo tiksliai ir ramiai. Kiekviena tragedija jo gyvenime tapo dar viena pamoka. Kiekviena rizika dar vienu žingsniu kuriant išlikimo planą. Bėgant metams tapo aišku viena tiesa. Kai narai kalbėjo apie ribas, Ekslis jau buvo jas peržengęs. 1973 metais Ekslis organizavo Nacionalinės speleologų draugijos urvų nardymo skyrių ir tapo jo pirmuoju prezidentu, vėliau pirmininku. Per savo karjerą paskelbė daugiau nei 100 straipsnių ir parašė 6 knygas. Jis pristatė daugelį pagrindinių saugumo procedūrų, kurios šiandien naudojamos urvų nardyme ir nardyme be tiesioginio iškilimo į paviršių. Gelbėjimo tikslais urvų nardymo metu Ekslis padėjo standartizuoti 8-kojo, atsarginio antrojo pakopos nardymo reguliatoriaus naudojimą, kuris veikia kaip atsarginis, jei naras sugenda pagrindinis reguliatorius, arba gali būti perduotas bičiuliui dujų trūkumo atveju. Šiandien 8-kojis yra būtina įranga visiems nardytojams su akvalangu, nesvarbu ar jie nardo urvuose ar atvirame vandenyje. 1984 metais Ekslis paliko šeimos automobilių saloną ir pradėjo dėstyti matematiką Suvanio vidurinėje mokykloje Live Oke, Floridoje. Kad turėtų daugiau laiko keliauti į gilias vietas Meksikoje, Karibuose ir visame pasaulyje, kad tobulintų savo nardymo įgūdžius. Ekslis taip pat nusipirko sklypą Cathedral Canyon Springs vietovėje maždaug už 10 mylių nuo Live Oko, kur buvo kalkakmenio smegduobė priklausanti Felmeto sistemai. Jis nusipirko žemę aplink šią smegduobę, kad galėtų lengvai patekti į vietą, kuri tapo jo žaidimo aikštele, kuris lavino savo urvų nardymo įgūdžius. Ekslis buvo taip pat garsus dėl savo patirties ekstremaliai giliame nardyme. Jis buvo pirmasis naras pasiekęs daugiau nei 244 metrų gylį. Mažiau nei 30 žmonių yra pasiekę tokį gylį su akvalangu, o jis buvo pasiekęs keletą rekordų už ilgiausią atstumą nuplauktą vieno urvo nardymo metu. Jo aukščiausias pasiekimas buvo tada, kai jis laikė rekordus tiek giliausio, tiek ilgiausio atstumo urvų nardyme. Per savo 29 metus urvų nardymo Ekslis atliko daugiau nei 4000 nardymų ir parašė 2 pagrindinės knygas – Basic Cave Diving – A Blueprint for Survival 1979 metrus ir Caverns Measureless to Man 1994 metrus, kurios tapo pagrindiniu vadovu urvų nardymo entuziastams. 1990 m. gegužę Jimas Baudin vadovauja tyrimų grupiai projekte, kurio tikslas – ištirti 5 cenotus smegduobėse esančiose dideliame rančioje El Rancho,
Asafrozoje, šiaurės rytų Meksikoje. Iš neįprastų karstinių darinių grupės Zakatonas arba El Zakatonas yra vienintelė smegduobė, kurioje pastebima vandens tėkmė. Sekdami El Nacimiento šaltinio, kuris tiekia vandenį netoliese tekančiai upiai ištakas, tyrinėtojai pastebi angą šalia Klintinio atodangos. Du komandos nariai, Jimas Baudonas ir Geris Voltonas, panyra ir seka srovę, kad sužinotų, kur jį veda. Nardytojai randa mažą urvą ir tęsia kelią šiaurės rytų kryptimi, kol pasiekia savo ritės virvės galą. Kadangi praėjimas atrodo tęsiasi, jie apsisuka, pasiima kitą ritę, grįžta prie savo pririšimo taško ir tęsia tyrinėjimą. Dugnas yra 17 metrų gylyje ir pilnas vėžlių skeletų, todėl jie šią vietą pavadina negyvų vėžlių praėjimu. Netrukus narai tolumoje pamato šviesos spindulį ir įveikę 230 metrų pasiekia tunelio galą. Jie išnyra į smaragdinius Zakatono vandenis 8 metrų gylyje po vandens paviršiumi. Narai iškyla į nuostabų cenotą, apsuptą 20 metrų aukščio kalkakmenio uolos sienomis. Paviršiuje aukšta, zacatė žolė slysta per ežerą, kai tik pučia vėjas, ir būtent nuo to Zakatonas gavo savo pavadinimą. Projektas naudoja svambalą, kad užfiksuotų smegduobės gylį – 76 metrų gylyje. 1993 m. balandį projektas tęsė 5 cenotų tyrinėjimą. Šekas Ekslis prisijungė prie komandos, kad nertų į neištirtas gelmes. Sutelkdami dėmesį į Zakatoną, jie sužino, kad jis yra vulkaninės kilmės. Vanduo yra stipriai mineralizuotas, turi sieros kvapą, šiek tiek rūgštus ir hidroterminis pastovios temperatūros apie 30 laipsnių Celsijaus. Jie randa dar vieną staigmeną. Atliekant nardymą su oru, Baudin ir Ekslis sužino, kad gylio matavimui naudotas svambalas nusileido ant atbrailos. Baudin pasiekia 79 metrus, o Ekslis nusileidžia iki 124 metrų, bet vis tiek nemato dugno. Kitą dieną projektas bando atlikti tikslesnį gylio matavimą svambalu. Virvė su svoriu atsisuka nuo ritės, praeina 152 metrus. Paskui 305 metrus ir galiausiai sustoja ties 330 metrų, paversdama Zakatoną vienu giliausių žinomų vandens pripildytų smegduobių pasaulyje. Mane žavi, kaip žmonės išbando savo ribas, kopia į Everestą, neria į bedugnės urvus arba stato trapės bokštus vandenyno viduryje. Kiekvienas bandymas yra siekis užkariauti vietas, kurios niekada nebuvo skirtos mums, o vandenynas turi savitą būdą priminti, kokia trapi gali būti ta mūsų ambicija. Vėl ir vėl riba tarp triumfo ir tragedijos pasirodo esanti labai plona. Projekto komanda pritvirtina virvę prie šiaurinės Sanoto sienos ir planuoja kitą dieną atlikti gilų mišrių dujų nardymą oloje. Mišrios dujos reikalingos todėl, kad didėjant gyliui narai kvėpuoja dujomis esant didesniam slėgiui. Esant slėgiui, įprasto oro azotas sukelia narkozę, o deguonis tampa vis labiau toksiškas. Praktiškiausias sprendimas nardymui dideliame gylyje yra naudoti specialų dujų mišinį, pavyzdžiui, trimiksą, kuris sumažina deguonies ir azoto kiekį, o vietoje jų prideda kitą inertinę dują, pavyzdžiui, helį. Šis mišinys leidžia narui leistis giliau, nepatiriant narkozės ar apsinuodijimo deguonimis. Ir taip pat sumažina laiką, kurį reikia praleisti dekompresijos stotelėse kylant į paviršių. Kitą dieną Baudin pasineria į 154 metrus, o Ekslis pasiekė 220 metrų. Kai nardymo savaitė baigėsi, Ekslis ir Baudin sutarė kartu grįžti į Zakatoną ir tyrinėti šio apversto Everesto gelmes. Jie rado idealią vietą atviro ciklo nardymui giliau nei 300 metrų. Čia šilta, nėra srovės, vietiniai draugiški, o patekti į sistemą nėra sudėtinga. Baudinas ir Ekslis nusprendžia, kad per 1 metus jie bandys pasiekti Zakatono dugną, 305 metrų ribą, kurios dar niekas nebandė pasiekti su akvalangu. Projekto nariai per artimiausius 12 mėnesių 6 kartus vyksta į Meksiką. Baudinas vis giliau neria, kad pasiruoštų 305 metrų bandymui. Ekslis vyksta į Pietų Afriką, kad bandytų pasiekti rekordą ir pasinerti į didžiulės povandeninės olos Bosman's Gut, dar vadinamos Bushman's Hole, dugną. Aš sukūriau dar vieną vaizdo įrašą apie Deivo Šo gylį toje pačioje oloje, kurį čia pridėsiu nuorodą. Ekslis greitai leidžiasi į tamsą, kai jis praeina 210 metrų ribą. Greitai didėjantis slėgis sukelia viskas aplink jį ima lietis. Jo regėjimas siaurėja, tarsi bandytų žiūrėti pro adatos skylutę.
Jis išlaiko susikaupimą ir nekreipia dėmesio į diskomfortą, išlaikydamas greitį ir kryptį žemyn. Jo kūnas pradeda niežėti, po to atsiranda deginantis skausmas, tuomet raumenys pradeda krėsti stiprūs, nekontroliuojami traukuliai. Aukšto slėgio nervų sindromo simptomai pradeda jį užvaldyti. Viršijus 150 metrų gylį, kvėpavimas heliu sukelia narui loginę reakciją, kurią lemia greitai didėjantis slėgis. Poveikio stiprumas priklauso nuo naro leidimosi greičio, gylio ir helio procentinės dalies. Akis susitraukia, todėl narai mato mirgančias aureoles aplink žmones ir daiktus. Jie gali apsnūsti, patirti stiprius kūno drebulius, traukulius ir haliucinacijas. Vienintelis būdas sustabdyti šios aukšto slėgio nervinio sindromo simptomus yra kilti į viršų. Tačiau Exlis susitelkęs į dugno pasiekimą. Jis nusprendžia tęsti, nepaisant atstumo, kurį dar reikia nusileisti, kad pasiektų naują rekordą. Didžiulis slėgis priverčia orą jo sausoje kostiume susispausti, todėl jis praranda plūdrumą. Aukšto slėgio nervinio sindromo drebulys yra toks stiprus, kad jam sunku atlikti net paprastas užduotis, pavyzdžiui, valdyti savo pripūtimo vožtuvą. Su savo balionais ir svoriais jis krenta kaip akmuo į dumblėtą urvo dugną. Slėgis yra 27 kartus didesnis nei paviršyje. Ir dujoms jo plūdrumo kompensatoriuje reikia laiko, kad pasiektų neutralią plūdrumą. Exlis atgauna kontrolę kaip tik laiku, prieš pat atsitrenkdamas į dugną. Jis iškart pradeda kilti į viršų. Nors Exlis nepaėmė gylio žymeklio, jo nardymo kompiuteriai patvirtina asmeninį rekordą – 263 metrai. Jis yra pirmasis naras pasiekęs šio pietų Afrikos smegduobės dugną. Aukšto slėgio nervinio sindromo simptomai visiškai išnyksta, kai Exlis pasiekia pirmąją dekompresijos stotelę – 122 metrai. Tokioje ekstremalioje gelmėje Exlis ne tik ištvėrė aukšto slėgio nervinio sindromo simptomus, bet ir turėjo atlaikyti stiprų šaltį. Exlis naudoja elektrinę šildymo sistemą savo sausoje kostiume, tačiau 7 valandų buvimas šaltame vandenyje atsiliepia jo būklei. Kvėpuodamas heliu, kuris yra retesnis už orą ir 10 kartų greičiau perduoda šilumą nei oras, jo kūnas atvėsta daug greičiau. Exlis išlenda iš vandens pabaluose, pilkšva veido spalva ir drebėdamas nuo šalčio. Būdamas maždaug 45, Exlis žinojo, kad laikas senka. Jo metai praleisti siekiant pasaulio rekordų artėjo prie pabaigos. Ką jo paklausia, kodėl leistis į tokias gilias nardymus? Jis atsako, aš turėjau tiek pasaulio gylio, tiek nuotolio rekordus 1970-aisiais. Maniau, būtų malonu vėl turėti abu rekordus prieš išeinant į pensiją. Tiesiog prireikė beveik 20 metų tai padaryti. Jis sustoja prieš pridėdamas. Norėjau pasiekti 1000 pėdų. Tai gražus apvalus skaičius, bet galbūt tai jau būtų per daug. Man greitai teks baigti su tokiais nardymais. Manau, tikroji priežastis, kodėl tai darau, yra ta, kad tiesiog noriu sužinoti, kas ten apačioje. 1994 m. balandžio 4 d. projektui susirenka Exlis, jo buvusi žmona Mary Ellen Eckhoff, taip pat patyrusi narė, Baudenis ir jo žmona Karen Hall, narų gydytoja Ana Kristovič ir Markusas Geris rančio Safusoje 305 metrų bandymų. Exlis nori, kad grupė būtų nedidelė ir artima. Grupė ruošiasi išdėstydama dekompresijos balionus tam tikrose gyliuose Zakatone ir El Nacimiento. 2 atskiros svareliais apkrautos virvės 9 metrų atstumu viena nuo kitos nusileidžia iki pat dugno ir tarnauja kaip nepriklausomos nusileidimo linijos kiekvienam narui. Todėl šis bandymas iš esmės tampa solo nardymu. Abu narai renkasi tokį išdėstymą, kad išvengtų kontakto ir galimos trukdžių greito nusileidimo metu. Exlis ruošiasi nardymui, atlikdamas nardymą su oru iki 128 metrų gylio. Exlis jau seniai praktikuoja gilų nardymą su oru prieš imdamasis bet kokio ekstremalaus gilaus nardymo. Anksti ryte trečiadienį balandžio 6-ąją abu narai ruošiasi savo nardymui. Exlis ir Baudin pradeda nuo El Nacimiento šaltinio ir plaukia per El Pasažę, kad pasiektų Zakaton nardymo vietą. Zakatone narus pasitinka Sports Illustrated, Destination Discovery spaudos atstovai ir ten piko 7 kanalo filmavimo grupė. Žemės savininkas su šeima, taip pat vietiniai gyventojai taip pat yra ten. Tai Exliui kelia nerimą. Daugumai tai gal ir nesvarbu, bet Exliui, kuris ruošiasi pavojingai misijai, tai turi įtakos jo susikaupimui.
Exlis anksčiau pasakojo apie incidentą 1970 metais, kai jis nėrė į 142 metrų gylį, bandydamas išgelbėti 2 narus. Aukos atsisakė saugumo protokolų dėl rėmėjų, žiniasklaidos ir žiūrovų spaudimo. Nuo to laiko Exlis laikosi atokiau ir į tą traukia tik artimus draugus. Jis bando susitelkti iš naujo. Abu vyrai pasidžiaugia gražia diena ir palinki vienas kitam sėkmės. Jie nuplaukia prie savo nusileidimo virvių ir pradeda giliai, lėtai kvėpuoti. Ramina mintis ir susitelkia į laukiančią nardymo užduotį. Po akimirkos, kai abu vyrai pasiruošia, jie linkteli vienas kitam. 9:50 ryto Exlis ir Bowden pradeda savo nusileidimą. Jiems prireiks 10-12 minučių pasiekti savo 305 metrų tikslą. Iš dekompresijos ir dujų tiekimo požiūrio, kuo greičiau jie leidžiasi, tuo geriau, tačiau didėja rizika, kad sustiprės aukšto slėgio nervų sindromo poveikis. Abu narai jau yra patyrę šio sindromo simptomus ankstesniuose nėrimuose ir žino pasekmes, todėl planuoja vėlesniame etape sulėtinti tempą, kad sumažintų poveikį. Bowdoinas sustoja 3 metrų gylyje, maždaug minutį, prieš prisijungdamas prie Exlio laisvo kritimo leidimosi metu. Abu narai leidžiasi 31 metro per minutę greičiu iki 91 metro gylio, naudodami suslėgtą orą. Ten, kur Exlis sustoja pritvirtinti savo oro balioną prie virvės, Bowdoinas naudoja mažą papildomą balionėlį, pritvirtintą prie nugaros, kartu su 2 pagrindiniais balionais ant nugaros. Prie 91 metro abu narai pereina prie šoninių balionų su kelioniniu mišiniu, kuriame yra 10,5% deguonies. Exlis nešasi 2 šoninius kelioninio mišinio balionus, po vieną po kiekviena ranka. Didelis deguonies santykis yra toksiškas esant slėgiui, todėl narai turi mažinti deguonies procentą kuo giliau neria. Jie naudoja 3 skirtingus mišinius – įprastą oro su 21% deguonies pirmai nardymo daliai, tada 10,5% kelioninį mišinį ir galiausiai giluminį dugno mišinį. Bowdoinas po kairę ranka turi kelioninio mišinio balioną, o po dešinę dugno mišinio balioną. Nardytojai juda tokiu pačiu greičiu iki 183 metrų gylio. Ten jie pereina prie ant nugaros pritvirtintų 2 balionų, kuriuose yra jų dugno mišinys. Exlis naudoja mišinį su 6% deguonies, o Bowdenis turi 6,4% deguonies. Gali būti, kad Exlis numato galimybę pereiti už ribos žymeklio su mažesniu deguonies procentu. Tiek Exlis, tiek Bowdenis turi dugno mišinį, kuris prilygsta suslėgto oro kvėpavimui. 91 metro gylyje, kai jie pasiekia tikslinį 305 metrų gylį. Leisdamiesi tarp 229 ir 244 metrų, abu vyrai turi sulėtinti tempą, kad išvengtų aukšto slėgio nervinio sindromo simptomų. Bowdenį viskas vyksta pagal planą, tačiau pasiekus daugiau nei 244 metrus, jis pradeda jausti lengvą raumenų drebėjimą. Bowdenis vis dar mato Exlio šviesas tolumoje, bet tai paskutinis kartas, kai jis jį mato. Praėjo 11 minučių nuo tada, kai narai pradėjo savo nusileidimą. Pasiekęs 274 metrus, Bowdenis tikisi, kad jo pagrindiniuose mišinio balionuose bus 124 barai dujų. Tačiau jis nustemba pamatęs, kad jų beveik perpus mažiau. Tokioje gelmėje, jei slėgis nukris žemiau nei 35 barai, jo reguliatorius nesugebės tiekti reikiamų dujų. Vandens slėgis bus didesnis nei dujų slėgis jo balione, kai jos eis per reguliatorių. Jis pripučia savo plūdrumo kompensatorių, kuris prijungtas prie jo 2 balionų, sunaudodamas dar daugiau savo pagrindinio mišinio dujų, bet jam pavyksta sustabdyti leidimąsi ties 282 metrais. Kadangi jo 2 balionai dabar beveik tušti, jis pereina prie atsarginio pagrindinio mišinio baliono po dešinę ranką ir pradeda kilti į viršų. Kai jis pasiekia pirmąją dekompresijos stotelę ties 137 metrais, jis jau būna sunaudojęs atsarginį pagrindinį mišinį ir likusi kelioninį mišinį po kairiąją ranką. Bowdonas pereina prie dekompresijos etapo baliono ir atsuka vožtuvą, tačiau reguliatorius pradeda nuolat leisti dujas. Bowdonas negali išspręsti problemos, todėl kiekvienam įkvėpimui jis atidaro ir uždaro baliono vožtuvą. Kitas etapinis dekompresijos balionas yra tarp 107 ir 91 metro ir kelionė iki jo užtruks 8 minutes su keliais sustojimais pakeliui.
Kalbant apie Excelį, mes tiksliai nežinome, kas jam nutiko, bet pabandysiu atkurti ir paaiškinti, kas, mano manimu, įvyko ir paspėlioti apie galimas jo mirties priežastis, remdamasis įvykio ataskaitomis ir kitais ekspertų surinktais įrodymais. Excelis turi didelį atsparumą azoto narkozei, bet jis jautrus helio poveikiui. Taigi, bet kurioje vietoje nuo 210 iki 244 metrų gylio galima drąsiai manyti, kad Excelis galėjo patirti ankstyvus aukšto slėgio nervų sindromo simptomus. Kaip ir Bushman's Hole, Excelis yra susikaupęs ir ryžtingas, bet kuo giliau jis leidžiasi, tuo skausmas ir drebulys stiprėja. Excelis ir Baudin laikosi griežto kvėpavimo ritmo ir kiekvienas įkvėpimas yra apskaičiuotas ir įtrauktas į apskaitą. Dideliame gylyje dėl suslėgtų dujų greitesnis kvėpavimas sunaudoja eksponentiškai daugiau dujų nei paviršiuje. Drebėjimų metu nevalingi raumenų judesiai sunaudoja brangų deguonį. Kartu su stresu tai pakeičia jo kvėpavimo dažnį. Tai taip pat galėtų paaiškinti, kodėl Baudin greičiau sunaudojo savo dujas. Nežinau, ar Excelis naudojo sausą kostiumą ar šlapią kostiumą. Zakatono vandenys yra hidroterminiai, jų temperatūra nuolat siekia apie 30 laipsnių Celsijaus. Tai yra šilta sausam kostiumui, bet ankstesnio interviu metu Excelis sakė, kad jam patinka papildoma plūdrumo kompensacija, kurią suteikia sausas kostiumas. Į sausą kostiumą galima pripūsti dujų, todėl jis veikia kaip balionas. Su sausu kostiumu ar be jo? Nardytojas tokiame gylyje vis tiek praranda plūdrumą, nepriklausomai nuo to, ir tai būtų pridėję sudėtingumą. Kai Excelis leidžiasi artėdamas prie savo tikslo gylio, jis jau kenčia nuo aukšto slėgio nervinio sindromo. Viskas neryšku ir net su žibintais viskas tamsu, o jo matomumas ribotas. Kadangi jis krenta kaip akmuo, jis bando valdyti savo plūdrumo kompensatorių, kad atgautų plūdrumą. Tačiau plūdrumo kompensatorius reaguoja lėtai. Norėdamas sustabdyti leidimąsi, jis instinktyviai griebia nusileidimo virvę ir apsuka ją aplink abi rankas bei savo šoninių balionų vožtuvą. Tai sustabdo jo leidimąsi. Jo ant riešo pritvirtintas nardymo kompiuteris rodo 276 metrus. Sustabdęs leidimąsi, Excelis bando kilti į viršų, tačiau pirmiausia jam reikia išvynioti virvę, apsuktą aplink ranką ir baliono vožtuvą. Aukšto slėgio nervinio sindromo simptomai vis dar jaučiami, todėl sudėtingą užduotį atlikti dar sunkiau. Stresas ir drebulys gana greitai sunaudoja dugno mišinį jo dviejose balionuose. Bandydamas atsirišti, Excelio dvigubo baliono dugno mišinio slėgis nukrenta iki 35 barų ir reguliatorius nebegali tiekti jam reikalingų dujų. Jis persijungia į reguliatorių su pereinamuoju mišiniu, bet šiame gylyje 10,5% deguonies mišinys yra toksiškas. Excelis tikriausiai kovojo su drebuliais, bet deguonies toksiškumas aptemdė jo protą. Jis stengiasi išsilaisvinti, o papildomos pastangos apsunkina kvėpavimą, todėl organizme kaupiasi anglies dioksidas. Centrinės nervų sistemos deguonies toksiškumas sukelia jam traukulius. Tada kelioninis mišinys taip pat nukrenta iki 35 barų ir nebegali tiekti jam reikalingų dujų. Dėl aukšto slėgio nervų sindromo, azoto narkozės, anglies dioksido ir deguonies toksiškumo poveikio, Excelis negali pasiekti antrosios kelioninio mišinio butelio po kita ranka. Jis lėtai skęsta tamsiose Zakatono gelmėse. Baudoinas atlieka daugiau nei 9 valandas dekompresijos, tačiau kenčia nuo peties skausmo dėl dekompresinės ligos. Jis gydomas deguonimi, kortikosteroidais ir hidratacija. Excelio buvusi žmona ir likusi komandos dalis supranta, kad Excelis nebegrįš. Po 2 dienų paviršiaus komanda grįžta atgauti Excelio įrangos nuo nusileidimo virvės. Virvė yra sunki dėl išdėliotų dekompresijos balionų, todėl jie naudoja skriemulį, kad ją ištrauktų. Excelio kūnas vis dar įsipainėjęs netoli virvės galo. Virvė kelis kartus apsidijusi abi jo rankas ir jo balionų vožtuvus. Jo kaukė ir visa kita įranga yra savo vietose. Excelio mirtis 1994 m. balandį sukrėtė techninio nardymo pasaulį. Jis buvo tikras urvų ir mišrių dujų nardymo pradininkas, saugumo naujovių kūrėjas, kurio metodai suformavo šiuolaikinį techninį nardymą. 10-ojo dešimtmečio pradžioje nardymai giliau nei 200 metrų buvo itin reti ir pavojingi. Excelio mirtis Zakatone aiškiai parodė, kaip mažai buvo žinoma apie žmogaus fiziologiją tokiame dideliame gylyje. Visi požymiai rodė, kad aukšto slėgio nervinis sindromas
narkozė ir greitas dujų suvartojimas galėjo prisidėti prie jo mirties, tačiau vienos aiškios priežasties niekada nebuvo nustatyta. Kaip pats Ekslis sakė, yra vietų, kuriuose nuo pat laikų pradžios niekas nėra buvęs. Tu gali matyti tamsiąją mėnulio pusę, net Marsą, bet ne urvo gilumą, nebent pats ten nueitum. Yra ypatingas jausmas, kai žinai, kad niekas kitas ten dar nebuvo. Kitame epizode mes pasinersime į kovą dėl nuskendusių Pearl Harboro laivų iškelimo, kur inžinerija, atmintis ir istorijos svoris susiduria po bangomis. Sekite mus, kai atskleisime, kaip praeitis buvo iškelta iš gelmių.